Baigiai studijas? O kas toliau? Gal jau teko susimąstyti apie nuosavą būstą? Lietuvos bankas paskelbė, kad nuo 2026 metų rugpjūčio planuojama mažinti būsto paskolos įnašą nuo 15 iki 10%. Tai reiškia, kad įsigyti nuosavą pirmąjį būstą jaunam asmeniui gali būti žymiai paprasčiau. Todėl šiame filmuose pabandysime atsakyti į klausimą, ar įmanoma pradedant taupyti nuo 2024 metų iki 2027 metų, tai yra per 3 metus sukaupti pakankamai pinigų pradiniam būsto įnašui. Kadangi esame klaipėdiečiai, vertinsime tik Klaipėdos regioną ir vertinsime pagal šios kriterijus, pagal gyventojų pelną, pagal vartojimo išlaidas ir būsto kainas. Pradėkime nuo atlyginimų. Klaipėdos apskrities neto darbo užmokestis per pastaruosius metus nuosekliai augo. Iki 2016 metų augimas buvo gana lėtas. Ekonomika dar atsigavinėjo po 2008 metų finansų krizės. Tačiau nuo 2016 atlyginimai pradėjo augti daug sparčiau dėl didesnės paklausos darbo rinkoje ir infliacijos. Nuo 2017 jis vidutiniškai per metus padidėdavo 11%. 2025 metais vidutinis atlyginimas pasiekė apie 1445 eurus. Jei ši tendencija išliktų, 26 metų pabaigoje vidutinis atlyginimas galėtų siekti apie 1600 eurų. Panašią tendenciją matome ir gyventojų išlaidose. Jos taip pat nuo 2016 metų didėja dideliu tempu. 2021 metais vartojimo išlaidos sudarė apie 53% vidutinio atlyginimo. Jei ši proporcija nesikeistų, vartojimo išlaidos 2024, 2025 ir 2026 metais atitinkamai sudarytų apie 8, 9 ir 10 tūkstančių eurų per metus. Prie išlaidų prisideda ir būsto nuoma. 2024 metais už maždaug 50 kvadratinių metrų butą Klaipėdoje per metus reikėtų sumokėti apie 4800 eurų. Oberhaus duomenimis 2025 metais kainos paaugo apie 5%. Jei augimas bus panašus ir 2026 metais, tai metinė nuoma šiam būstui siektų 5300 eurų. Būsto kainos taip pat kyla. 2024 metais vidutinė būsto kaina siekia apie 79 tūkstančius eurų. Pagal Oberhaus duomenis 25-aisiais kaina išaugo 11%, o nekilnojamo turto ekspertas Mantas Mikočiūnas 26-aisiais prognozuoja panašų augimą. Tad 2026 metais jie gali pasiekti maždaug 96 tūkstančius eurų. Tai reiškia, kad 10% pradinis įnašas sudarytų apie 9600 eurų. Pradėjus taupyti 2024 metais, po išlaidų per metus būtų galima sukaupti nuo 2 iki 4 tūkstančių eurų. Per 3 metus susidarytų maždaug 9760 eurų suma. Pakankamai pradiniam būsto įnašui. Tarp šių grafikų matome aiškiai tiesioginę koreliaciją. Nors ir auga kainos, atlyginimai taip pat didėja. Sąžiningai taupantis jaunas žmogus, sumažėjusį pradinį būsto įnašą galėtų teoriškai sukaupti per maždaug 3 metus nuo taupymo pradžios.